daugelis istorikų ir Vilniaus urbanistikos tyrinėtojų užupio kūrimąsi datuoja 16 amžių, kuomet buvo pastatyti pirmieji tiltai per Vilnelę. Tačiau šiame pasakojime aptarsime kitą užupio, o kartu ir viso Vilniaus kūrimosi teoriją. Ja dar 20 amžiaus pradžioje aprašė lenkų menotrininkas, Vilniaus universiteto profesorius Marijanas Morelovskis. Dėl antrojo pasaulinio karo taip ir nepublikuotame veikale užupis seniausiasis Vilnius. Pasak Morelovskio, iki šių dienų išlikęs gatvių tinklas susiformavo tik pastačius miesto sieną, tai yra 16 amžiuje. Iki tol Vilniaus pilis ir miestas egzistavo kaip du savarankiški dariniai. Pagrindinė miesto gatvė ėjo kur kas atokiau nuo pilies, nes viduramžių miestų pilis negalėjo būti eismo branduoliais ar gatvių kryžkelėse. Tai paprasčiausiai prieštarautų jų gynybiniai funkcijai. Veiksminga gynyba buvo kur kas svarbiau nei patogus susisiekimas su miestu, todėl pilis buvo sunkiai prieinamos ir apjuostos išplėtotomis gamtinėmis kliūtimis. Kadangi miestas neturėjo įtvirtinimų, gynybai buvo išnaudojama miesto forma ir gamtiniai reljefo privalumai. Taigi pagrindinė Vilniaus ašis buvo ne pietų šiaurės kaip dabar, o rytų vakarų kryptimis, tai yra iš rytinių užupio pakraščių iki dabartinių Jonų gatvės rajono, kuriame šakojosi į du kelius – link Švento Mikalojaus bažnyčios ir Lydos skersgatvio, bei dabartinė Ignoto gatvė link Neries perkelos Lukiškėse. Tokia miesto forma, su siaurais įvažiavimais, į kuriuos suplaukė visi tolimiausiai keliai, puikiausiai tiko gynybai. Tokią struktūrą patvirtina tiek kultūriniai archeologiniai radiniai, tiek 14-15 amžiaus statinių fragmentai, atskleidžiantis jų funkciją, dydį, statybinės medžiagas bei pastatymo kampą, nesutampanti su dabartiniu gatvių tinklu ir rangu. Atrodytų paradoksalu, tačiau daugelis to meto svarbių pastatų stovėtų dabartiniuose skersgatviuose ar akligatviuose. Net senoji 14-15 amžiaus turgavietė buvo ne dabartinės rotušės aikštės vietoje, o tarp dabartinės Jonų bažnyčios ir Švarco gatvės, kur ilgojo rytų vakarų trakto gatvės šakojusi į du kelius – link Lydos Naugarduko gatvių ir Švento Ignoto gatvė link uosto. Remiantis šią teoriją, užupis, kaip savarankiška gyvenvietė, ėmė formuotis dar iki Gedimino laikų, taigi tai Vilniaus miesto šaknis. Gyvenvietės atskirumą patvirtina ir savas gatvių tinklas. Čia net atsirado vietinės reikšmės turgaus aikštė su užeigomis ir smuklėmis. Užupyje į siaurę perėją susitiko svarbiausi šiaurės, rytų ir pietričių keliai iš Daugpilio, Polocko, Mogiliovo ir Minsko. Toliau kelias vedė į dabartinį senamestį, kur Vilnius plėtėsi Gedimino laikais. Taip pat iš užupio buvo patenkama į Kreivąją pilį, todėl ši teritorija turėjo dar ir svarbią gynybinę funkciją. Perkela per Vilnę buvo įtvirtinta, o greta, Tymo gatvės aplinkoje, galėjo būti ir trečioji Gedimino sukviestų Vilniaus totorių gyvenvietė. Vėliau greta Vilnios pastatytas Vytauto funduotas viskupų malūnas. Tais laikais naudotas taip pat ir miesto gynybai. Kelio iš užupio svarbą patvirtina ir 16 amžiuje suręsti Spaso vartai, vieneri iš 5 ankstyvųjų miesto sienos vartų. Su šiomis Morelovskio prielaidomis, kad rytinė miesto teritorija yra gerokai senesnė už Romos katalikų gyvenvietę, teorinėme lygmenyje sutinka daugelis šiuolaikinių tyrinėtojų. Tačiau nėra atliekami praktiniai taikomieji istorijos ar archeologijos tyrimai, kurie galėtų patvirtinti šias idėjas. Taigi dėja, bet užupis vis dar lieka vienu paslaptingiausių Vilniaus rajonų.